taip žmogų nuskriaudė, kad visai. Tokį arklį. Kad namų apsuptyje esančioje ganykloje nebėra arklio, Panevėžio rajono gyventojas sako pastebėjusi ryte. Galvojam, kad nutrūkės, o žiūrėm, kad nebėra. Nupjauti visi, kantarai viskas nukojas. Bet suprantat, koks arklys žemai, tūks sunkiųjų veislas. Va, papjovė garantuotai tokį arklį. Sunkiųjų veislas net blizgo, žinokit, buvo. Ūkiškai gyvenanti moteris arklį buvo įsigijusi vos prieš 3 metus. Nuostolius vertina 600 eurų. Mes laikam gyvulių karvyčių, vandenį vežam, visko darom. Visko mes berklę prapuolė, karvis vedam. Mum arklys buvo kaip reikalingas, kaip urs. Arklių vagis dažniausiai gyvulius nusižiūrėdavo tiesiog važinėdamas po apylinkės dviračiu. Dauguma arklių dingo tiesiog iš ganyklų. Vienas buvo pavegtas iš tvarto. Nukentėjusioji įtarė, kad vagišius veikia ne vienas. Įsikrauti, įsivežti. Mes sekėm pėdom. Nes rasa buvo labai žymėsi, buvo. Aš netik, kad į vieną vest. Tai vedė pulks. Prieš teismą Panevėžyje stojo Kėdainių rajono gyventojas. Teisme vyras buvo nekalbus, kaip įmanydamas slėpė veidą. Bylos duomenimis nuo kaltinamojo nukentėjo 6 Panevėžio rajono gyventojai. Tvarti buvo, tvarti iš vakarą sūnus pašėrė, pridėjo šieną, pridėjo burokų, o rytą nuvėjo 7:30 nebėra. Į tvartus vėjo uždarytus, arkliukus išvestus. Neburoka nesujeisti niekus, matyti iš vakarą. O mes su sūnu namus ilgus, mūsų 4 kambariai per visą, mes pačiam gali televizorę žiūrėjom ir negirdėjom. Nakties metu atvažiuodavo, gerkliai nesispardo labai baisiai. Atryždavo tos pančius priekinių kojų, nusivesdavo į nuošalę vietą ir laikydavo ten, kol atvažiuos mašina jų pasikrauti. Kitas draugas atvažiuodavo su mašina Volvo, jos įkraudavo į automobilį tai ir įsiveždavo. O jis sakydavo, kad jis supirkinėja iš žmonių geranoriškai, kad nėra čia jokio čiapa ir panašiai. Tokie žmonės tai jau besažinės. Jau čia juos jau taip daryti, kad jau dekadoni, neturi ką veikti, darbą nedirbu ir taip ir daro. Kad... Bylos duomenimis pavokti arkliai iškeliaudavo į Lenkiją mėsai. Ten aukcione arkliai yra parduodami. Reiškiasi, mėsai kitom reikmėm. Čia Lietuvoje mes neturim tokius. Tai jie, ta mašina būdavo pasikraunama čia Lietuvoje, važiuodavo į Lenkiją ir ten aukcionuose pardavinėdavo tos arklius. Kėdainių rajono gyventojas kaltę pripažįsta, jis jau teistas už vagystes. Už grotų teismo laukiančiam vagišiui gresia iki 6 metų nelaisvė. Nukentėjusieji pateikė ir civilinius ieškinius. Reporterė Kristina Ragauskinė, Panevėžys.